krepšinio gerbėjai kviečiame jūs į Pasvalį. Čia netrukus Citadelė KMT rungtynės tarp vietos Pieno žvaigždžių ir Šiaulių komandų. Tai Zore užtvaras Sabeckiui, šis atlieka vadinamą į flauterį prieš aukštesnį Arminą Urbutį. Čia klysta Šaulys atlikdamas perdavimą Pacevičiui, Mangasas didžiuliu greičiu ir du taškai iš pokrės. Urmanavičius taškų nėra, pražangos taip pat ir Pacevičius pučia Urbučio mesta kamuolį ir Dinas Pacevičius. Dabar jau Bespradica centruoja ir metinė patai 3 sekundės. Vaitkus. O, Ignas Vaitkus. Jau beveik 3 minutės. Zabecki, Zore ir iš viršaus kaip lengvai. Oi, Urbučio nevykęs perdavimas. Vagė kamuolį Kuksikas ir greitajame puolime. Zabeckis Urbučiai. Ir vėl prie Urbučio du žmonės. Urbučius. Urbučius. Kaip lengvai, na kaip lengvai. Vėl yra klaida. Bėga Zabeckis. Du taškai paskutinę sekundę. Šaulys vėluoja Mangas, 3 taškai su pražanga. Glystas Tankevičius, pabėga Furmanavičius ir grūda kamuolį iš viršaus. Alenui. Alenas išsivaduoja iš Bezbradicos gynybos. Ir nespėja grįžti aplaidžiai, labai aplaidžiai šiauliečiai. Urmanavičių. Skirtumas tik 5 taškai. Ir Pacevičių. Ketkai. Jie apsigynė. Urmanavičius. Ir Kovaliovas. Visą laiko dar labai daug. Vaitkus prieš Bezbradicą. Pražanga. 2 taškai su pražanga. Šovų pranašumą iki 3 taškų. Stankevičius. Dabar jau pajuto metimą. Meta per Furmanavičiaus iškeltas rankas ir paskutinę. Taigi šiauliečiai iškovoja 3 pergalę šioje grupėje per 4 rungtynes ir pirmauja šioje grupėje kartu su Nevėžio Optibet.